Sveiki atvykę į mano kanalą, sveikinu visus su praėjusiam šventėm, praeitais metais taip ir pabaigiau tik su Dreamboardu ir po to dvi savaitės buvau pasiėmusi atostogų, tikiuosi jūs irgi pailsėjote, gerai praleidote šventes ir su visų pajėgumu galime grįžti naujus metus. Naujus metus noriu pradėti su labai lengvu video ir kaip matote iš pavadinimo šiandien kalbėsiu apie Shein produktus, kurie pasiteisinę, kurie atitinka kokybę ir kai kuriuos pirkau jau ne pirmą kartą. Nieko nelaukiant, pradėsime eiti prie tų gėrimų. Gal pradėsiu pirmą nuo tokio paprastesnio dalyko. Tai iš tikrųjų čia yra pasirinkimo reikalas. Vieni nori pirkti vietoj Lietuvoje ir permokėti, kiti nori pirkti iš, pavyzdžiui, AliExpress, Shein, Temu ir sumokėti porą eurų, bet reiks palaukti kokias porą savaičių. Ir aš kalbu apie telefono dėkliukus. Telefono dėkliukus niekad neperku originalių, tarp visų tų salelio, akropolių ir panašiai. Aš visada perku juos iš AliExpress, Shein. Šitie visi dėkliukai yra iš Shein ir ko man jie patinka, jie yra labai stori, geros kokybės ir jie yra labai labai gražus. Šitie dėkliukai kainuoja tik po porą eurų ir jie atlieka savo funkciją. Jeigu ieško pigių dėkliukų, ypač kaip aš, kurie norite keisti dažnai, aš gal kas mėnesį porą, tris keičiu po naują dėkliuką, nes aš tiesiog jaučiuosi lyg turėdama naują telefoną ir man labai patinka, kaip atrodo. Mano naujausias dėkliukas, kurį turiu nusipirkusi, yra štai šis. Man labai patinka šitų dėkliukų raštai. Labai patinka tokia įdomi medžiaga, jinai tokia yra tarsi su greveliais. Mano nuomonė, tai yra tiesiog kaina lygų kokybė ir už porą eurų aš tikrai negalėčiau tikėtis kažko geriau. Šis dalykas yra ganėtinai nebūtinas, bet kai aš pamėginau, supratau, kur aš buvau visą likusį gyvenimą. Tai iš tikrųjų yra riešinės ir ne šiaip sau riešinės, jos užsideda ant riešų ir jūs galite drąsiai eiti plauti veidą ir puikiai masažuoti prausyklę ir visas vandens perteklius įbėgs tiesiai į riešinės. Ir iš tikrųjų tai yra game changer ir dabar tiesiog mielu noru einu plauti veidą ir nebegalvoju apie tai, kad plaudama veidą apsitaškysiu visas rankas, kojas, grindis ir panašiai, nes tiesiog visas vanduo subėga į riešinės ir tai yra tiesiog išgelbėjimas. Dabar aš mielu noru plauti veidą, mielu noru aš ilgiau įtrinu prausyklę ir atrodo daiktas toksai, kam čia iš tikrųjų bus reikalingas, bet merginų, kuris užsiema veido odos priežiūra, Šitas yra mano. Tikiu, kad įžengiam į naujus metus su naujais tikslais, su bandymais atras naujus hobius. Kartais gali vakarais būti sunkiau, kai jeigu norite, pavyzdžiui, pradės skaityti knygą. Ir yra šiek tiek tamsu. Tai aš užsisakiau iš Shein'o tokią lempą grinai knygos skaitimui. Čia irgi yra game changeris. Aš už šitą lempą mokėjau gal porą eurų, bet oh my god, aš nesitikėjau, kad jinai bus tokia stipri. Aš ją jau išmėginau, kai kambarį buvo visiškai tamsu, tiesiog ant knygos uždėjau šitą lempą ir įjungiau šviesą ir taip apsišvietė puslapiai, kad aš galvoju, dabar viskas. Aš nebeturiu pasiteisimų neskaityti vakarais, kadangi dabar turiu šviesą. Seniau neskaitydavau, nes skaudėdavo akis, nes gaunasi labiau tokia prievanta, puslapiai nelabai ryškus, bet už šitą mokėjau gal tik porą eurų ir jis taip gerai veikia, tai dabar sakau, knygos bus tikrai skaitamos, nes turiu pagaliau tam pagelbinantį daiktą. Jeigu turite kokių Shein perliukų, kuriuos atradote jūs, tai palikite komentaruose, pasidalinkit su visais, nes mes visi norim viens kitam padėti. Kitas dalykas, kurį parodysiu, tai yra irgi toksai labiau neprivalomas, bet jeigu aš galėčiau visiems įteikti po vieną, tai aš įteikčiau. Tai yra vonios silikoninė kempinė. Kodėl tokios reikia? Jinai nekaupia savy bakterijos, tai yra labai higieniškas dalykas. Minimali investicija į savo higieną ir savo prausimąsi, kadangi nebereikia pirkti kempinių iš parduotuvės, kurios stovi vonios, kurios kaupia savy bakterijas ir yra tiesiog nefaino. Iš tikrųjų, aš nežinau, ar tikrai kiekvienas sąžininkai keičiate kempinės kas 2-3 mėnesius, gal net kas mėnesį, aš nežinau, jeigu keičiate, tai liuks, bet aš tikiu, kad yra žmonių, kurie nelabai jį keičia. Jau vat nusipirkat, kad nežinau, kiek čia kainavo gal porą eurų ir laikote ir net negalvojate apie tai, kad galite dabar praustis su visom bakterijom, aš net pagalvojus, man net nefaino pasidaro. Turku tokia balta kempinė ir manau parodysiu ir jums, gal jūs irgi įtrauksiu savo silikoninių kempinių kelionę, nes kadangi sakau, čia yra higieniškiausias daiktas prausimusi, jis nekupia bakterijų, yra labai higieniškas ir tiesiog prausėtės ir nebesukat galvos, kad reikia nusipirkti naują kempinę. Kitas dalykas tai yra labiau susijęs su rūbu ir iš tikrųjų aš jį atradau ir mano gyvenimas šiek tiek pasiekė.
pasikeitė. Tai iš tikrųjų, aš nesu sijonų žmogus ir aš man sijonai asocijuodavosi su pasipuošimu, su pasitempimu, bet aš, kai nusipirkau tą daiktą, aš sijonus pradėjau nešiot, galvodama, čia yra mano kasdienis rūbas, kodėl aš turiu jaustis, kad aš kažkokia kitokia, kad aš turiu būti labiau pasitempusi, nu iš dalies turiu, bet tiesiog ne ta prasme, kad realiai išsipuošiu vos ne į balių. Bet sakau, šitas daiktas man padėjo tiesiog sijoną įtraukti savo kasdienių rūbų dalyką, kur aš tiesiog sijoną nešiojau kaip džinsus ir nebegalvoju apie tai, kad čia yra daiktas tik tais pasipuošti. Tai yra pėdkelnės ir šitas pėdkelnės jau senai yra užkariausias internetą ir yra vienas storesnės, yra kitos plonesnės. Pas mane nėra pačios tos storiausios, yra tiesiog, jos yra šiek tiek storesnės, bet man labai labai patinka, kadangi galima tiesiog, žinot, aš nesu iš tų žmonių, kur labai mėgstu kruopščius rankų darbelius, tai aš tas gėžas tiesiog iš jėgos užsitempiu ir jos neplyšta. Aš vienas turiu nusipirkusi, bet aš jas pirkau iš Temu. Šį kartą pirkau iš Šeino, nes kadangi dariu visą užsakymą iš Šeino. Tai realiai palyginau su Temu yra identiškos. Kaip aš jau ir minėjau, šitos getros nebijo jėgos. Tu gali su rankom paimti ir užsikelti, užsimaukšinti vos ne iki krūtinės ir viskas jums bus gerai. Tas yra storesnės, tai yra šilčiau, ypač dabar rudenį žiemą aš vaikščiu su jau, man viskas yra tvarkoje. Tai aš sakau, čia yra tiesiog gyvenimo pakeitęs dalykas. Jeigu būsit Šeine, pasimkit šitų getrų kokias porą, nes tikrai sakau, aš nesitikėjau, kad man tas gali pakeisti požiūrį į tiesiog sijoną. Tai aš dabar mėliau ir tais renkuosi iš sijoną apsirengti. Jaučiuosi tokia gražesnė ir kadangi viduj turi jos odos spalvos tokį kaip ir pamušalą, atrodo labai natūraliai. Atrodo tarsi juodas pėdkelnės sužmotos ant jūsų kojų ir atrodo tikrai labai labai gražiai. Kaip jums sekasi, kaip ar spėjat su mano ritmu, nes aš tiesiog esu labai įsijautusi, nes aš tiesiog labai džiaugiuosi šitai Šeino atradimais. Tai jeigu dar kada atrasiu kažką, būtinai su jumis pasidalinsiu, o dabar galim judėti dar toliau. Kadangi, kaip ir minėjau, vėlgi nauji metai, nauji tikslai, nauji įpročiai, hobiai, rutinos, tai šį kartą aš prigriebiau daugiau tokių indelių, kurios darysiu šotams. Dar vis yra žiema, tai dar nevėlu pradėti savo sveiką gyvenseną ir spausti šotus, susipilti tokius indelius ir išsinešti darbą, palikti šaldytuvę, įsidėti į rankinę, tiesiog labai patogus indeliai ir labai estetiškai ir akiai gražiai atrodo, tai iš tikrųjų turiu aš 4 šitos indelius, tai dar nusipirkau 4, kad išsispausiu šotų, tiesiog viską gražiai supilti ir man šaldytuvė gražiai žiūrėtis ir aš dar labiau norėčiau gerti su šotas. Tai šitie indeliai kainuoja labai labai nebrangiai, jie eina po 2 ir jie yra tokie nedidukai, jie yra po 100 ml, tai yra labai geras kiekis ir atrodo labai estetiškai. Tai aišku, prieš tai išsiplaukite, paskui viską susipilkite. Jie yra plasmasiniai, aišku, nėra galbūt labai jau geri gamtai, bet jeigu jūs juos išplausite ir naudosite toliau, tai galėsite naudoti labai labai ilgai. Ir geriausia pasilikau pabaigai iš tikrųjų. Aš nesitikėjau, kad man tie gali patikti šitas daiktas, kad dėl šito daikto aš tiesiog daryčiau visą užsakymą iš Šeino. Šitų yra pirkti ir grožio prekių parduotuvėse, bet jos yra tokius 4 kartus brangesni, todėl iš Šeino pirkti yra apsimokiau. Tai aš šį kartą pasiėmiau ne vieną, ne 2, o 4 spuogelių pleistriukus. Jeigu dar nežinote, tai tiesiog jie gydo spuogelį. Prieš einant miegoti, užsiklijuojate vieną lipduką ant spuogelio, per naktį palaikote ir ryte nuplėšėt ir į tą pleistriuką yra sugertas visas sebumas, bakterijos ir visas nešvarumas ir spuogelis jisai išsilygina, nes iš jo ištrauktas visas blogis. Jūsų veido oda atrodo gražiau, lygesnė ir jis realiai nebeturi spuogelio. Aš negalvoju, kad iš tikrųjų taip veikia šitie pleistriukai, tai prisimenu pačiam pirmam savo video, kurį filmavau su Šeino produktais. Aš juos pamėginau ir aš tada supratau, kad oh my god, kur jie buvo visą mano gyvenimą, nes man jų reikia dabar visų. Ir šį kartą pasidariau tokį užsakymą, kada pasiėmiau 4 šitos, nežinau, kad aš juos naudosiu gana dažnai. Nėra taip, kad pas mane spuogai per visą veidą, bet vienas kitas išauga. Užsidedu ant visų spuogiukų, neinu miegoti ir atsikėlu, žinau, kad mano veido oda bus gražesnė ir lygesnė. Tai aš tikrai rekomenduoju, jeigu būsite Šeino puslapyje, prigriebkit. Jeigu dar nebandėt, pabandykit. Visose grožio prekių parduotuvėse tokie pleistriukai kainuoja, net tikrai gali kainuoti 10 eurų. Aš labai labai rekomenduoju šituos pleistriukus, nes jie tikrai veiks iš tų dalykų, kur tu nusiperki ir tu žinai, kad tam tikrai tikrai veiks, o nebus kažkokia abejonių, ar čia veikia, ar čia kažkas kitas, jie tikrai veikia. Pildomas pliusinis dalykas tai yra, jeigu esate Šeine, ten tikrai pilna gražių dalykų, kurie patraukia akį, bet ne visada noris nusipirkti, nes galvoju, ar tikrai man veikia, nes galų gale ten vienas, antras, trečias daiktas prisideda tokia suma, kur paskui eini
į krepšelį ir galvoju, nu gerai, antrą kartą pagalvosiu, man šito daikto tikrai reikia ar ne. Bet aš šitą daiktą krepšelį buvau įsidėjusi jau kurį laiką ir kai jau dariau galutinį užsakymą, galvoju, aš pasilepinsiu. Nekainavo jau porą eurų, kainavo man gal 7 eurus, bet aš negalėjau atsisakyti jo. Tai yra šitas nuostabus puodelis. Ne kiekvienam skoniui, ne kiekvienam stiliui, bet aš galvoju, aš neturiu jokio mielo puodelio ir šitas yra tai, kas yra mielo. Aš esu labai patenkinta, aš labai skaniai geriu kavą ir arbatą iš jo ir man labai patinka viduje parašyta Better Coffee, Better Life. Aš galvoju pasidalinsiu su jumis, kad jeigu ieškote mielo puodelio, tai yra mielas puodelis. Galbūt juokingai skamba, galbūt atrodo, kam pirkti puodelį, bet aš nežinau, man jis kažko mielas, man jis kažko gražus, man tie meškiukai ir ta nudinė spalva, man atrodo, tobulai dar. Mano nagai irgi yra nudiniai galiukai, tai visa labai susiderinus. Tai žodžiu, jeigu ieškot mielų puodelių, išmėginkite, šitas atėjo labai saugiai supakuotas tarp burbulinio plastikinio tokio popieriaus, atrodo gal dviejų netgi dėžučių. Jeigu norite gražus puodelių namuose, tai šeiną tikrai galite pasidaryti. Tai tiek būtų mano atradimų iš šeino. Aš tikiuosi, kad viską parodžiau ir viską pasakiau, ką norėjau pasakyti. Tai jeigu jūs irgi turite kažkokių perliukų iš šeino, kuriuos užsisakote, nežinote, kad kaina atitinka kokybę ir jie tikrai veikia ir jums patinka, tai parašykit komentaruose, labai įdomu išgirsti, kas jūsų yra atradimai, tai aš tikiuosi, kad jums maniškai patiko. Tiek būtų šitam video, ačiū labai, kad žiūrėjote, jeigu patinka tokio tipo video, nepamirškit paspausti laiką, paprenumeruokit mano kanalą, nes vis dar renkame 3000 prenumeratorių, kad galėčiau surenkti jūs konkursą ir padonuoti kai ką faino. Tiek, tai ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitame mano video. Iki!